Sveiki atvykę į Vairuotojo autoservisas ir šiandien mūsų laukia eilinė diena, eilinis transmisijos alyvos pakeitimas. Ir eilinis kartas, kai mes galim įrodyti, kad mes galim pakeisti transmisijos alyvą bet kokioj mašinoje ir kad su mūsų įranga ir su mūsų profesionalumu tai galim padaryti visai saugiai mašinai ir be jokių kenksmingų pasiekmių. Tai sakykim ir vadinkim taip. Tai šiandien pas mus eiliai Audi Q7, 171 kW 3 litrų dizelio BUK serijos variklis. Dėžė čia bus 6 bėgių, automatinė. Tai va, šitos dėžės eina į Porsche G1 serijos, eina į Volkswagen Touaregus, man atrodo, ir dedasi į Kyuškės. Tai yra vago dėžė. Tai šiandien mes ją aptarnausim, karterį nuiminėsim, filtrą keisim, tarpinės keisim, viską darysim. Taipogi darysim praplovimą mūsų standartinį. Nu ir galim kaip ir pradėti. Tai naudosim vėl mūsų nuostabų Geartronika 3. Liquimoli Mail kolaboracijos. Jis visada mums padeda keisti transmisijos alyvą profesionaliai ir visiškai be jokios rizikos. Tai naudosim šiandien mes tepaliuką irgi Liquimoli ATF 1200. Talpa šitos dėžės bus 9 litrai. Iš viso sunaudosim maždaug apie 14 litrų tepalų praplovimui, dapilimui, teisingam lygio nustatymui. Tai kągi, pradėkim. Tai kaip visada mes pasirinkam mūsų dominantį automobilį. Tai bus Audi Q7 3 litrų dizelis BUK serijos ir va mūsų 09D 6 bėgių dėžutė. Tai va, mūsų tepaliukas Toptekas ATF 1200, kiek pilsis, žodžiu, visus duomenis, gerai. Tai mes galim jau kaip ir pradėti. Taip, mes naudosim mūsų valiklį būtinai ir būtinai plausim karterį. Ir papildomą plovimą, kaip visada, nustatom 2 litrai. Galim pradėti. Mes jau pasijungiam prie mūsų automobilio, pasijungiam mes prie aušinimo sistemos, tiesiogiai prie radiatoriaus, tai padavimas ir atbulinė eiga. Viskas kaip mums nurodė aparatas, viską taip ir padarė. Tai va. Tai galim spausti, ok? Ir mūsų prašo užkurt variklį. Pasibaigia mūsų valymo laikas, tai dabar mes išjungsim variklis, kaip pas mūsų reikalauja aparatas ir tada pereisim jau prie karterio valymo, nuėmimo, filtro keitimo ir bendros apžiūros. Dar truputį norėčiau su jumis pasikalbėti ir paliesti tokį vieną temą, kol aparatas pas mus jau padarė savo reikaliukus. Mes turim dabar išardyti karterį, išpult visą alyvą, pakeisti filtrą, bet prieš tą padarant ir parodint jum, norėčiau, paliesti tokią temą, tai ir atsakyti tokius klausimus, kurie turbūt neduoda ramybės daugeliui automobilių mylėtojams. Tai ar reikia iš vis keisti transmisijos alyvą, ar galima ją saugiai iš vis pakeisti, ar pas ką galima pakeisti. Ir daug tikrai vaikščioja diskusijų aplink šitos temos ir kiek sutinku žmonių,
ir kiek pas mus kreipiasi žmonių, tai labai daug žmonių ne iki galo supranta visą mūsų darbo pobūdį ir visą mūsų darbo principą. Kom gera mūsų įranga? Mūsų įranga gera tom, kad jinai yra itin protinga ir jinai yra užprogramuota ir sukurta tik tai 2023 metais. Ir joje yra visos naujausios technologijos, kurių tik reikia šiam laikui. Tai yra du siurbliai, kuris vienas stumia, vienas traukia. Dėka to mes galim gauti mūsų vos ne 100% tepalų surinkimą iš automatinės pavarų dėžės. Tai yra rezultatas, kurio pasiekti kol kas šiai minutei negali joks aparatas. Ir aš nepabijosiu to pasakyti, joks transmisijos keitimo aparatas, kažkokių kitų brandų ar įmonių, aš neįžeidinėjau nieko, bet tikrai negali pasižymėti tokiais rezultatais. Taipogi mūsų aparatas pats prisitaiko prie spaudimo dėžės, pats aplamai adaptuojasi prie jūsų dėžės, tad sukelia tiesiog minimalų šansą pakengti jūsų dėžiai. Tiksliau, ne minimalų, to šansų iš vis nėra. Jisai prisitaiko prie spaudimo dėžės, jisai neduoda jokio papildomo spaudimo ir veikia tiesiog naujoviškai. Tai dėka to jisai nesukelia jokių drožlių, jokių šiukšlių ir panašiai, jisai kaip tik viską išvalo, pravalo ir kartu su automobiliu dirba. Jis nedirba atskirai, jis dirba kartu su automobiliu. Taip grupiai, taip sakoma. Tai va štai tai dėl ko šita įranga yra ypatinga ir žiauriai gera, dėl to mes ją ir bandom, taip sakoma, paplatinti tą informaciją. Mes tikrai nebandom pasipelnyti iš jūsų ar dar kažką įsiūlydami kažkokią nesąmoningą paslaugą. Ne, mes kaip tik norim, kad žmonės suprastų tą faktą, kad transmisijos alyvą vis dėlto reikia keisti. Nes pas mus Lietuvoje nemažai žmonių, kurie galvoja, gal aš nekeisiu transmisijos alyvos, pavažinėsiu, paskui pasikeisiu dėžę ir viskas, čia bus tikrai ramiau. Nes, jinai dabar aš pasikeisiu, jinai užsilenks. Ne, žinokit, taip nėra 100%. Jeigu jūs laiku pasikeisit alyvą savo transmisijoje, jūsų automatinė pavarų dėžė tarnaus jums dar labai ilgą laiką. Aišku, tik tuo atveju, jeigu jūs prieš tai ją prižiūrėdavo. Arba bent jau jinai yra dar ne visai susidėvėjusi. Aišku, jeigu jinai jau parėjo šaibom, tai ten jau tepalų keitimas mažai kom padės. Bet jeigu jūs laiku pasikeičiat alyvą, tai žinokit, efektas yra tikrai nerealus. Pas jūs suminkštėja pavaras, švelnus perjungimas, sumažėja kuro sąnaudos, dėžės tarnavimo laikas žymiai prailgėja. Jūs tikrai atsikratot savo automatinės pavarų dėžės problemų, visų problemų. Tiesiog su šitą procedūrą jūs nebeturėsit daugiau problemų su jūsų automatinė pavarų dėžė, jinai tikrai tarnaus ir tikrai nesusidursit su jokiomis problemomis. Tai aišku, renkant reikia rinktis tiek gerą alyvą, tiek gerą aptarnavimą, tiek gerą įrangą. Ir viskas. Ir tada visa šita procedūra turi tikrai labai daug įtakos jūsų automatiniai pavarų dėžiai. Tikiuosi, aš bent biškį įnešiau aiškumo į jūsų supratimą ir tikrai nebijokit, tikrai surizikuokit, tikrai atvažiuokit pas mus. Mes suteikiame visas garantijas, mes profesionaliai aptarnaujam. Plus, mūsų koks pliusas, mes aptarnaujam bet kokį automobilį. Nesvarbu, bet kokį automatinį pavarų dėžę, bet kokį automobilį ir aptarnaujam vienodai, kokybiškai. Plus suteikiam visą vaizdo medžiagą, kurią mes surenkam po kiekvienu klientu, pasidalinam su klientu, dalinamės patarimais ir diskusijomis. Tai tikrai nebijokit, atvažiuokit pas mus, aptarnaukit ir įsitikinkit, kad tame nėra nieko baisaus. Mūsų pastoviem klientam ir aplamai naujiem klientam ypač pas mus yra gan nebloga nuolaidų sistema, tad galit ją irgi pasinaudoti. Todėl aš vis paliečiau šitą temą, nes sulaukiam labai nemažai tiek žinučių, tiek skambučių, tiek elektroninių paštų kažkokių pranešimų ir parašymų iš žmonių. Ir koks 50 galbūt procentų visų žmonių, kurie galbūt nori ir pasiruošia pasikeisti savo transmisijos tepalą, bet jie gyvena tais stereotipais, kad negalima to daryti, nes
tai pakenks jūsų dėžiai. Nes, sakau, Adult Auto Services suteikia visas garantijas ir tikrai kokybiškai aptarnauja jūsų transmisiją. Tai nebijokit, skambinkit, registruokitės, rašykit. O mes einam toliau prie mūsų darbų. Ir kelsim mašiną, rinksim karterį, surinkinėsim alyvą likusį karteryje ir keisim filtriuką. Važiuojam. Tai va, tai mes jau esame prie karterio. Tai karteris pas mus atrodo štai taip šitoj mašinoj. Problematiškiausia jaučiu namų sąlygom atsukti šitus du varžtus kraštinius. Tai yra vienas iš šito krašto ir kitas iš šito. Šitie du varžtai atsisuka iš čionais. Tai va, bet mes atsuksim, viskas gerai. Dabar mums reikia išleisti tepaliuką. Išleisimas jį. Čia yra du kamščiai. Tai yra kamštis lygiui nustatyti, o tai yra kamštis nupilimo. Mes pakeisim visus kamščius su visom tarpinėm, su visais bairiais. Išleidžiam alyvą. Galim pamatyti tai, apie ką aš ir kalbėjau. Alyvos stovis, tikiuosi per kamerą gerai matosi, bet jisai yra išdegęs ir jeigu jūs būtumėte čionais, jį pauostyt, jisai kvepia degėsiu tokiu, jisai yra jau išdegintas. Efektyvumo nuo jo yra žiauriai mažai, tai jūs galite įsivaizduoti, kad aš galiu lažintis, kad 70% iš jūsų važinėja būtent su šitai tokiu tepaliuku jūsų greičio dėžiai. Tai jūs dabar įsivaizduokit, kad jūsų dėžė dirba ant tokio tepalo. Tai aš tai neįsivaizduoju. Aš manau, kad su šviežiu tepaliuku daug maloniau važinėti. Va šitai taip veikia tas lygio nustatymo kamštis. Jis yra daug aukštesnis už patį karterį ir kai mes jį atsukam ant užkurtos mašinos prie tam tikros temperatūros, pas mus tepaliukas turi pro čia bėgti. Ir tai yra, jeigu taip padarytas lygio nustatymo kamštis ir lygio nustatymo sistema, tai reiškia, kad dėžė yra itin kaprizinga tepalams. Tai tokiuose dėžėse itin svarbu keisti laiku transmisiją. Filtras pas mus keičiasi lengvai. Filtras pas mus prisuktas va šitose vietose. 1, 2, 1, 2, 3. Tai mums reikia atsukti, čia ant 10 raktas ir galėsim nuimti filtrą. Štai mūsų filtriukas. Jisai jau įsišičiarė. Transmisijos valymui mes naudojam visada tik tai likvimolį specialų valiklį. Tai nėra brake cleaneris, tai nėra dar kažkoks cleaneris. Jis yra mažesnės koncentracijos, nepažeist ir, žodžiu, kad nieko su elektros pajungimais neatsitiktų ir kad dėžiai visiškai nepakenktų. Čia yra koncentratas labai mažas. Tai padeda mums išvalyti transmisiją. Šiandien pakeitimui naudosim va štai tokį filtriuką, dėsime naują tarpinę. Deja, varžtus teks naudoti senus, nes visiškai Lietuvoje neradom tinkamų varžtų. Ir va štai toks filtras bus naujas pakeistas. Žiūrėkit, tai stovi tarpinės. Tai yra tiesiog jau tragiška, aš nežinau, man iš vis pavyks ją nuimti. Tai yra jau tragiškas stovis. Tokio būti negali. Vat nuo tokio stovio ir prasideda tepalų visokie nubėgimai. Panašiai, aišku, mes viską pakeisim. Visas naujas tarpinės įdėsim. Ir visus varšiukus naujus įdėsim. Ar viską. Va štai tokia tarpinukė, guminė. Mes ją uždinam ir jinai čia atsisėda gražiai. Tai va, ją dabar sutepsim su tepaliuku ir užsuksim.
Šitą tarpinukę tai mes irgi pakeisim. Na, čia nais va turi užsidėti. Ant filtro. Ant viršaus. Bet mes ją tu irgi pakeisim. Visai pamiršau. Gerai, kad pamačiau. Tai va, šitą tarpinukė užsideda. Nais ant viršaus filtro. Ir reikia biškai sutepti su tepaliuku ir įdėti filtrą. Ir prisukti. Viskas pas mus užsuktas. Dabar galim standartiškai, kaip visada, nušveisti mūsų karterį, kad tarpinė švelniai atsisėstų, prisispaustų ir pas mus nebūtų jokių nuotekų tepalų. Užsukom karterį ir dabar mums reikia užsukti nupilimo mūsų kamštį karterio, tai užsisuka 21 Nm pajėgumų. Viskas, užsukta. Tam, kad nustatyti teisingą alyvos lygį šiam automobilyje, mums reikės neviršyti temperatūros alyvos 40 laipsnių, atsukti lygio kamštį ir pažiūrėti, ar bėga pro jį tepalas. Tai keliam mašiną ir nustatinėjam lygį, parodysim jums, kaip tą padaryti. Tai va, tai pasiekėm mes temperatūrą 40, būtent šitos temperatūros reikia, kad nustatyti teisingą alyvos lygį šitam automobilyje. Tai ką mums dabar reikia padaryti? Mums reikia padaryti, mašina turi būti užkurta, mums reikia atsukti lygio kamštį, lygio nustatymo kamštį. Ir pro jį turi bėgti tepalas. Jeigu bėga tepalas, reiškia pas mus teisingas lygis. Pas mus tepalas nebėga. Tai reiškia, kad mes dapilam. Dapilam po 200. Ir viskas, tepaliukas pradėjo bėgti, tai reiškia, kad mūsų lygis yra normoj. Užsukam. Aš visada biškį palieku tarpą, kol jisai bėga ir visai neišbėgo, paaiškinsiu vėliau kodėl. Šitas kamštis užsisuka 70 Nm. Štai dabar paaiškinsiu, kodėl aš palieku biškį daugiau tepalo nei yra lygis, nes kai mes atjungsim aparatą, pas mus iš žarnų vis tiek išbėgs tam tikras tepalų kiekis ir va tam, kad tą kiekį padengti, aš visada palieku, bet paskui mes po atjungimo dar kartą susitikrinam lygį ir jeigu reikia dapilam, jeigu nereikia, mes biškį išbėga jisai pro lygio nustatymo kamštį. Tai va, štai mes ir atlikom pilną transmisijos alyvos pakeitimą šitam automobilyje.
Šitai visai paslaugai mes sunaudojam 15 litrų ir šitai būtent dėžiai. Tai yra, primenu, 9D dėžė 6 bėgių. Tai mes sunaudojom 15 litrų tepalų pravalymui, teisingam lygio nustatymui bei visos dėžės užpildymui. Šita visa paslauga kainavo žmogui 365 eurai. Čia darbas kartu su dalimis, su tepaliuku ir su filtru. Tai iki naujų susitikimų.